Šita mašina, kuri yra už nugaros, yra Caterpillaris 289 modelis ir ant jo sumontuotas yra greiderinis peilis. Automatinio darbo funkcijos, ypač naujiems operatoriams, kurie tik pradėjo dirbti su šita technika, yra didelis pagalbininkas, nes jie gali atlikti darbą kokybiškai. Nereikės to darbo perdarinėti iš naujo. Taip pat šitas greiderinis peilis yra suinstaliuotas 3D automatinio lygio palaikymo sistema. Iš pradžių aš bandžiau rankiniu būdu pasidaryti savo peilį, bet nesigavo. Automatikai labai greitai palengvina darbą. Įsikėlus projekto 3D planą tiek sankasą, tiek smėlį įrengti lengviau. Nereikia kelio darbininkų, kurie kuolus nukaltų, nereikia geodezininko, kuris kraštus parodytų. Tikrai žymiai lengviau darbas vyktų ir greičiau. Buvo labai galima greitai suprasti, kaip veikia šitą techniką. Dėl to ir patiko. Daugeliu žmonių kyla klausimas, automatinio kasimo sistemos jos yra gana brangios. Ar jos atsipirks? Viename projekte reikėjo suformuoti stadiono paviršių. Žmogus, kuris dirbo su automatinio lygio palaikymo sistema, išlipęs iš mašinos pasakė, aš šitą darbą padariau per 7 valandas. Jeigu tos sistemos nebūtų, aš čia būčiau užtrukęs 4 dienas. Patys įsivaizduojat, ant kiek darbo savikaina krenta. Lazdynuose darom stadioną, tai yra nepakartojamas pagalbininkas. 3 žmonės gali atlikti visų stadiono įrengimo darbą. Valdymas gana unikalus savo laiku buvo Caterpillario, joystickai juda kartu su kėde ir žmogus gali tiksliau valdyti. Viskas, ko reikia patogiam darbui. Dirba į šoną, pasisuko, savo joystickais dirba. Taip, šitoj technikoje yra galimybė nusistatyti darbo režimus, mašinos agresyvumą, mašinos greitumą per monitorių. Šitoj mašinoje 50 skirtingų operatorių gali nusistatyti pagal save mašiną. Kiekvienas žmogus individualus, tai aš tai tik kaip didelį pliusą įžvelgiu. Kabina yra kaip uždaras kokonas. Viduj kabinos susiformuoja didesnis slėgis, tai reiškia, kad dulkės, kurios yra lauke, yra stumiamos lauk nuo kabinos ir žmogus dirba žymiai sveikesnėje aplinkoje, mažiau pavargsta. Kondicionierius tai yra kaip standartas jau šių laikų technikoje ir netgi pačiose mažiausiose mašinuose. Netoks mažas vyras, bet rezumiai sėdus į kabiną tikrai nėra jame mažai vietos. Tikrai patogu, viskas po ranka, ekranai matosi puikiai, veidrodžiai yra ten, kur reikia. Tikrai galima šitą mechanizmą visą darbo dieną praleis 8 darbo valandas ir nuo to nepavargs. Porą metų atgal atvykome į panašų renginį, pamatėm 259 su Box Blade'u, pabandėm, patiko, tais pačiais metais įsigijom. Darbai daromi greitai, žymiai greičiau padaromas objektas ir uždirbami pinigai. Kaip mes statom nemažai pėsčių dviračių takų, jis yra manevringas, siauras, mažiukas. Mažas, bet galingas. Oi, ko mes tik nedarom. Iš tikrųjų, tai gal tik pyragų nekepam. Technika, jeigu jin tampa staiga per maža, visą laiką galima pakeisti į didesnį. Galim užskaityti mažąją mašiną kaip pradinį įnašą už didesnę mašiną. Tik reikia kalbėti.